Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Alfa Taškas. Šiandien kalbame su buvusiu ministru pirmininku, demokratų frakcijos vardan Lietuvos Seime seniūnu Saulium Skverneliu. Sveiki, ponė Skverneli. Vadina. Na, norėtųsi pradžiai taip gal nesiplėskim, bet įdomu, kaip jūs bendravote su prezidentu, kai buvote premjeru, nes šitas žinučių detektyvas vis dar, na, toks kaip ir neišaiškintas iki galo, ar ne? Reiškia, prezidentas sako, kad siuntė žinutę Gabrieliui Landsbergiui. Gabrielius Landsbergis sako, kad jos negavo. Toks įspūdis, kad kažkas sako netiesą, bet jūs gal prisimintumėt, būdamas premjeru, pavyzdžiui, gaudavot itin svarbiais klausimais, o tokį turbūt galima šiuo atveju laikyti skambutį Merkel Lukašenkai iš prezidento, pavyzdžiui, žinutės formą pranešimą apie kažką labai svarbaus. Na, gal mūsų bendravimas buvo šiek tiek kitoks, mes bendraudom betarpiškai, pakankamai dažnai ir periodiškai, ir be kažkokio nusistatyto grafiko, kalbėdom ir telefonu, gaudom ir žinučių, bet žinutės daugiau galbūt būdavo tokio ne tokio nesminio, tokio kitokio pobūdžio. Tai šiaip tai tokie klausimai, kurie jau susiję su valstybės klausimais, valstybės saugumu, valstybės valdymu, tai mes bendraudom betarpiškai, susitikdavom arba telefonu kalbėdom. Tai kaip jums atrodo šito istorijoje, vėlgi labai galim neplėsti, jos anai po biškį vėsta, kuris jūs labiau įtikina, sakydamas, vienas sako siuntė, kitas sako negavo, kuris jūs labiau įtikina? Na, matot, būna visokių ir techninių dalykų, aš nei vieno, nei kitų nenorėčiau kalbėti apie tai, kad kažkas sako netiesą. Tikrai prezidentas naudoja tokį bendravimo būdą, tai yra normalu, matyt, visi mes naudojame. Ir būna taip, kad būna keli kontaktiniai numeriai, sakykime, 3 ar 2 telefonai. Ir gali būti taip, kad vienas kažkuris jų tas numeris nebenaudojamas, kada pasikeitimai. Vienas buvo asmeninis, kitas ten tarnybinis. Tai galbūt tiesiog, iš tikrųjų, ta žinutė arba nuėjo ne tuo adresu, nei tą numerį, galbūt nenaudojama numerį, bet aš manau, kad tikrai prezidentas siunti. Ir jeigu užsienio reikalų ministras negavo, tai jis vadinasi negavo. Tai čia matyt kažkoks tai ar techninis nesklandumas, ar tiesiog kažkokia kitokia forma įvyko, bet tikrai nemanyčiau ne dėl vieno mūsų šitų valstybės pareigūnų, kad jie sako netiesą. Gerai, svarbus labai klausimas pandemijos valdymas, artėja interpeliacija Arūnui Dulkiui, jūsų frakcija, priminkit man, pataisykit, jeigu aš tiksliai neprisimenu, bet turbūt palaikys interpeliaciją, ar ne? Taip, mes pasirašėme ir palaikysim interpeliaciją, ne vien dėl to, kad tikrai tie klausimai, kurie keliami, praėjo metai laiko visgi ir tie lūkesčiai, kokie buvo iš visuomenės, iš pačios vyriausybės ir išmatyti ir iš premjerės, ministro atžvilgių buvo dideli. Praėjo metai laiko, matome, kad yra pakankamai daug nesklandumų ir su pandemijos valdymu. Matom tokius nesuvokiamus dalykus, kaip per metus laiko ministerija nesugeba nei vieno įstatymo projekto Seimui pateikti, esminio, sakykime, projekto, ne tai, kas susiję su kažkokiais techniniais dalykais. Matome tą pasimetimą su vakcinacija, pasiblaškimą nuolatinį, tai tie klausimai yra suformuoti, manau, kad jie yra pakankamai esminiai ir ministras juos turės atsakinėti, nes ministras labai dažnai, kaip ir frakcijas pasikeičiame, ne tik mes, matėme, kad net ir tokios kantrios frakcijos, kaip socialdemokratų kantrybė trūko, kalbant apie sveikatos įstaigų reformą, na, ministras mėgsta metaforas, mėgsta vaidžius palyginimus, bet jau tada, kad tu frakcijose kalbi, tai norisi detalių, profesionalių detalių, ne kažkokių tai, na, nušlifuotų aptokių visoms atvejais tinkamų frazių. Tai tokio dalyko nėra, tos kompetencijos tikrai mes matom, kad jos nėra tiesiog. Ir pažiūrėsim, kai ministras atsakinės, mes puikiai suprantame, kad kiekviena interpeliacija, ir aš tą praėjau, yra tiesiog tam politinė kova tarp valdžios valdančių ir opozicijos. Ir opozicija, nesvarbu, kaip tą ministrą vertintų, mes matome, kad ministrą vertina tikrai ne vienareikšmiškai valdančioje daugumą, tačiau na, tokiais atvejais jie susitelkia ir kadangi tai yra viešas balsavimas ar atsakymai į klausimus tenkina ar ne, tai jie susitelkia ir tas balsavimas prieš, aišku, atsilieptų labai, matyt, turėtų ilgalaikės politinės pasiekmes tiems atskiriems asmenėms, kurie turi kitokią nuomonę. Jeigu daėtų iki slapto balsavimo, aš net nebejoju, kad ministras kristų. Jeigu iki slapto nebejojat, kad kristų, tai reiškia, jūs nebejojat, kad kažkas ir iš valdančiosios daugumos balsuotų. Man teko girdėti, gal jūs galite tai daugiau kažką pasakyti, kad Laisvės partija, kuri labai nepatenkinta tuo, kad valdantieji
kolegos, kitaip tariant, koalicijos partneriai nepalaiko jų įstatymų, ar ne, neminėsiu dabar kurių ir taip žinomi, gali persimesti į tą vat, slapto balsavimo metu į kitą pusę ir būtent tokiu būdu parodyti savo tam tikrą jėgą arba tokį lengvą kerštą. Jum apie tai, ką nors teko girdėti, ar ne? Na, tai vėlgi, kalbų visokių yra, bet manau, kad vis tiek valdančią koaliciją vienyje būtent valdžia ir tos ir pozicijos, kurios turi, ypatingai ir Laisvės partija, pakankamai nedidelė frakcija, nauja partija, ir jai tikrai būtų sudėtinga būti nevaldančioje matyt koalicijoje. Ir kaip jie elgsis ir kaip toliau bendraus su didžiaisiais partneriais, matysime vėliau. Iš tikrųjų, na, galbūt čia buvo pačioje pradžioje padarytos kažkokios teisminės klaidos, kada buvo nesusitarta dėl tų programinių dalykų, kad tokios nuostatos yra, jos privalomos bus įgyvendinti ir labai svarbios yra. Nes ir mūsų koalicijoje buvo klausimų, kurie, sakykime, kėlė diskusijas, buvo nuomonių įvairovė, tai mes tiesiog koalicijos sutartyje palikome tos klausimus, na, kaip sakoma, spręstis taip, kaip spręsis jie, neturėdami įsipareigojimų vieni kitiems. Iš šiuo atveju galbūt tai nepadaryta, gal nėra bendravimo koalicinės tarybos, jeigu tokia yra. Tai matosi, kad iš tikrųjų tie koalicijos partneriai mažiai, jie turi na, tam tikrų nuoskaudų ir pagrįstų nuoskaudų. Bet aš manau, kalbant apie balsavimą dėl ministro, tai būtų ne vien tik tai Laisvės partijos kažkoks tai pozicijos pareiškimas. Tiesiog situacija yra tokia, kad ir tarp didžiosios frakcijos narių yra visokių nuomonių. Ir matosi, kad yra iš tikrųjų problemų, problemos yra tokios rimtos, jos nėra sprendžiamos arba netinkamai sprendžiamos. Na, ir tie žmonės, kurie seniai dalyvavo politikoje, kurie gerai išmano sveikatos priežiūros sistemą, jie tiesiog mato, kad na, reikia pokyčių, bet ar tai daeis iki slapto balsavimo, aš labai abejoju. Paminėjot, jo, iš tikrųjų nėra koalicijos tarybos, jūs teisus, apie tai dabar prabilo, man atrodo, Eugenijus Gentvilas kalba, kad jos reikėtų. Dar trumpai, iki pertraukėlės turim minutę, buvo spekuliacijų, kad jūs galėtumėt, kai įkūrėt savo frakciją, galimai užimti Laisvės partijos vietą koalicijoje, apskritai tokių pokalbių buvo ir apskritai ar jūs svarstytumėt tokį variantą? Tai yra neįmanoma, tokių pokalbių nebuvo, tai net nėra svarstoma. Ten, žinote, tam tikrų politinių oponentų buvo paleista antis, kad čia tam ir kūrėsi frakcija, kad būtų čia kažkokia tai pakeistų vieną ar kitą frakciją valdančioje koalicijoje. Ne, to tikrai dalyko nebuvo. Ir tai, na, tiesiog matyt, kaip jau minėjau, tam tikri skleidžiami gandai. Kalbant apie bendradarbiavimą ir paramą kažkokią, tai taip, mes esame nekartą deklaravę, kadangi dauguma mūsų frakcijos narių yra valstybininkai, dirbę valstybėse ir savivaldybėse įvairiose atsakingose pozicijoje. Mes suprantame, kas yra atsakomybė, kas yra valstybės valdymas, kas yra vieno ar kito politinio sprendimo reikalingo visai šaliai priimimas arba nepriimimas. Tai jeigu bus klausimų, kurie susiję iš tikrųjų su mūsų valstybės strateginiais pokyčiais, esminiais pokyčiais arba na, saugumo užtikrinimo klausimais, mes tikrai pasiryžę kalbėtis ir kalbamės, lygiai taip pat kaip ir buvo, sakykime, su ypatingo režimo įvedimo, nepaprastos padėties paskelbimo ar kitų svarbių dalykų, tai mes galime kalbėtis. Mes tikrai laikome, kad tai yra mūsų oponentai, bet tai nėra priešai. Ir tiesiog, jeigu valstybėje matysime, kad tai būtų daroma dėl kažkokio sprendimo neprimimo milžiniška žala valstybėje jo žmonėm, iš tikrųjų mes galim kalbėtis tokiais atvejais. Ir visai trumpai iki pertraukėlės už biudžetą jūs balsuosit ar ne? Na, pirmiausia, tai vėl pažiūrėsime, koks biudžetas grįš į Seimą. Na, toks požiūris, kuris buvo pademonstruotas, na, visi Seimo narių siūlymai buvo tiesiog atmesti, jų net nesvarstant. Ne tai, kad būtų palikta vyriausybė apsispręsti, kad būdavo įprasta gražinama vyriausybė apsisprendžia, dažniausiai, aišku, opozicijos narių pasiūlymams būdavo nepritariama su retom išimtimis. Tai šiuo atveju tas žanras buvo pakeistas, jis jau komitetas biudžetų nusprendė, kad visa tai, kas buvo teikta, tai yra nieko verta ir vyriausybė net nereikės to sukti galvos. Pažiūrėsim, koks biudžetas sugrįš atgal, kokie bus pasiūlymai, o jų dar bus tikrai registruota paskutiniai stadijoje ir matysime, bet aišku, esminis dalykas turbūt puikiai suprantame, biudžeto prieimimas ir lydintieji teisės aktai, tai yra parodo, kiek yra stipri valdančioji dauguma, kiek jinai geba įgyvendinti savo pažadus ir kaip taisyklė turbūt už biudžetą niekada nebalsuoja opozicija, geriausiai atveju susilaiko. Na, tie keli liberalai, kurie būdavo opozicijoje, atsimenat vienmandatininkai, jie vis balsuodavo už biudžetą, bet dabar ne apie tai. Grįšime į pokalbį su Saulium Skverneliu, netrukus po trumpos pertraukėlės, likite su Lietuvos ryto televizija.
Tęsim aktualių laidą, kalbame su Seimo demokratų frakcijos vardan Lietuvos seniūnų, buvusiu ministru pirmininku Saulium Skverneliu. Dar vienas trumpai apie pandemiją, ponė Skvernelė. Vokiečiai paveda generolui valdyti pandemiją. Vokietijoje iš tikrųjų situacija yra bloga, švelniai tariant. Ten nauja koalicija, baigia formuotis vyriausybė ir generolas perima pandemijos logistiką, sakykime, taip reiškia visą tą. Jau dabar Bundeswehro Luftwaffe skraidina ligonius iš perpildytų ligoninių į tas, kurios dar neperpildytos. Jau kariuomenė veikia valdydama pandemiją. Be abejo, pas mus situacija netokia. Bet kaip jums atrodo, gal, jeigu, tarkim, padėtis blogėtų, o tokių požymių yra, nauja atmaina ir panašiai, gal ir pas mus reikėtų kariškiui pavesti valdyti pandemiją? Kaip jums atrodo? Ne, tikrai nemanau. Kalbant apie atskirius elementus, kas susijęs su logistika, ką jūs ir paminėjote dėl Vokietijos, tai taip, tai yra labai svarbus kariuomenės įtraukimas, kas susijęs su ligonių transportiravimu, įvairių kitokių logistinių sprendimų, užtikrinimų, saugumo užtikrinimų ir taip toliau. Bet kalbant apie pačios pandemijos valdymą, tai na, tokiu atveju galima tik tai konstatuoti, jeigu tai Lietuvoje būtų, kad nėra politinių lyderių šalyje, jeigu reikia atiduoti, visgi tai yra politinis sprendimais pagristas valdymas, būtent politiniais sprendimais, reikia atiduoti kažkam tai, na, iš kariškių, iš generolų, tikrai to nemanau, kad to reikia. Tiesiog, kaip minėjau, jeigu yra nėra tinkamas operacijų vadovas, tai reikia keisti operacijų vadovą arba kitam ministrui perduoti, kuris pademonstruotų lyderystę ir autoritetą, svarbiausia autoritetą, jis turi tikėti. Tikėti pati sistema, pirmiausia, sveikatos priežiūros sistema ir žmonės ir visuomenė, pripažinti tą autoritetą, pripažinti jo išmintį, jo kompetenciją. Tai jeigu to nėra, tai reikia keisti operacijos tiesiog vadovą. Tai apie ką mes ir laidos pradžioje kalbėjome. Taip, mes kalbėjom prieš tai laidos dalyje iki pertraukėlės, ją galima atsisukti, bet dar irgi kitose šalyse diskutuojamas, jau labai rimtai diskutuojamas, Austrai jau nusprendė nuo vasario mėnesio privalomai skiepyti visą visuomenę, ar ne, išskyrus be abejo tos, kurie dėl medicinių priežasčių negali skiepytis, bet jie mano, kad nebereikia žaisti žaidimų, tiesiog yra privalomai skiepai visiems, graikai, kaip žinote, irgi nuo 60 metų visiems privalomi skiepai, arba baudų mokėjimas, kaip manote, ar Lietuvoj prie to po truputį reikėtų eiti, ar kažkaip kitaip mes išeisime iš tos pandemijos? Na, vėlgi sunku spėlioti, kai mes išeisime. Matome, kad to savanoriško arba sąmoningo vakcinavimosi skaičiai nėra tokie, kokie mes turėtume, bet aš sunkiai įsivaizduoju šiandien, kad na, pakankamai stipriai supriešinta pati visuomenė yra. Ir galima sakyti, kad kažkas tai, kad nematau, kad čia neikime tą, to nėra, bet realiai tai taip yra. Ir po tiek padarytų klaidų, kalbant apie visą vakcinavimo strategiją, dabartinis bandymas priverstinai skiepyti visą visuomenę, aš manau, kad tikrai iššauktų labai nemenka, ko gero, socialinį sprogimą. Reikia ieškoti, dar vis galima ieškoti kitų būdų, kaip valdyti situaciją, kaip įtikinėti, ieškoti prieimimo arba švelnių paspaudimo priemonių. Bet šiandien nemanau, kad turėtume svarstyti, būtent, aš bent jau sunkiai įsivaizduoju, tai kas tą turėtų daryti, kas tas baudas, vėlgi, įsivaizduokite, kad tos prievartos taikymas jis būtų kažkam tai permesas ant institucijų, tai ką, medikai privalėtų gaudyti klientus, pacientus ir vakcinuoti, policija, kariuomenė, kaip tada žmonės žiūrėtų šitas tarnybas, kurios metai iš metų po kropelytę užsitarnavo aukštą milžinišką pasitikėjimą ir visgi naudoti tam tikrom, na, tokiom prievartiniam priemonėm šitas tarnybas, jos visą laiką nukenčia visuomenės akise ir pasitikėjimas krenta, tai reikia dėti vėlgi, aš nemanau, kad buvo dėtos tos maksimalios pastangos, kalbant apie savanorišką vakcinavimą ir reikia čia ieškoti būdų, kaip minėjau, jeigu nesugeba operacijų vadovas šiuo atveju spręsti tokių klausimų, reikia kito operacijos vadovo. Taip, ir galimai tą parodys interpeliaciją visai greitai, bet jūs esate taip pat Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys, padėtis pasienyje su Baltarusija tiek Lietuvos, tiek Lenkijos. Na, manykim, kad blogai, stabiliai bloga, ar ne, ta prasme, nėra šiuo metu kažkokių tai židinių, nėra ten, reiškia, patrankų vandens ir akmenų mėtymo. Santykinai jinai šiuo metu nekelia tiek daug, tarkim, dėmesio ir pavojos, kaip prieš savaitę. Kita, bet premjerė, labai svarbi situacija yra Ukrainoje, ar ne? Jūs irgi kaip komiteto to paties
narys, be abejo, gaunate informaciją, jūsų išvalga, jūsų, na, nežinau, turimos informacijos pagrindų gebėjimas padaryti išvadas, puls Putinas Ukrainą ar ne, kaip jums atrodo? Na, tai turbūt būtų neatsakinga kalbėti, jeigu politikai pradėtų duoti glutinius verdiktus puls arba nepuls. Iš tikrųjų, situacija yra įtempta ir ta įtampa yra auginama. Auginama dėl įvairiausių priežasčių. Tai Rusija yra naudinga palaikyti tam tikrą ir spaudimą pačiai Ukrainai, spaudimą visai vakarų bendruomenei, tame tarpe ir NATO alijansui. Ir tos įtampos eskalavimas, įtampos iškėlimas iki, na, pakankamai aukštos temperatūros, na, jis visą laiką kelia rizikas tam tikras, kad kažkuri tai iš pusės gali net laikyti, gali suklysti, gali pasiduoti vienai kitai provokacijai. Ir tada tokia tikimybė yra. Aš tikrai, na, vis dar tikiu dar vis tiek sveika logika, sveikų protų pasiekmėmims, kokios tai būtų, įsivaizduokime, kas tai būtų, jeigu iš tikrųjų, na, Rusija pradėtų pilno masto intervenciją į kitą valstybę, tai yra karą pradėti viduje Europos šiais laikais, na, sunkiai tikėtina. Taip, įtampos eskalavimas tikrai bus, atskiri konfliktai, atskiri žydiniai matyti ir ginkluoti susirėmimai gali būti, bet, na, aš tikrai neįsivaizduoju, koks sveiko proto politikas galėtų priimti tokį sprendimą ir pradėti 21 amžiuje, tikrai tai būtų pasiekmės milžiniškos visam kontinentui, nes Ukraina šiandien yra visgi kita negu buvo 2014 metais, yra tikrai ir sustiprintos ginkluotosios pajėgos ir žmonės visai yra kitokie, ir susteikimas kitoks ginti savo šalį, tai aš manau, kad, na, tai būtų ypatingai tragiškos pasiekmės ir net ir pats, matyt, nenuspėjamiausias politikas ar diktatorius ar vienas ar kitas vis tiek turi galvoti apie pasiekmes, kas būtų ir kuo tai pasibaigtų. Na, tikėkime, kad jie taip ir galvoja. Daug argumentų, kuriuos jūs pasakėt, jie yra visiškai logiški. Manykim, kad ta logika nugalės. Dar visai trumpai lieka minutė kita. Kūrėte partiją ir turbūt kitų metų pradžioje apie tai kažkada paskelbsite. Kaip sekasi, ar daug žmonių ateina? Ar skyriai kūrėsi? Kitaip tariant, gal jau žinote, kada paskelbsite tą apie partijos įkūrimą ir apie tai šiek tiek galite pasakyti? Kad vyksta intensyvus darbas, nes paskelbus vien pačią žinią ir pakvietų žmonės, tas darbas tik tai prasidėjo, dabar tik daugybė susitikimų ir įvairiausi ir mūsų frakcijos nariai praktiškai visi ir jau tie koordinatoriai, kuriuos mes turime, miestuose, rajonuose vyksta intensyvų susitikimai su žmonėmis, su steigėjais būsimais. Tikrai matome, kad nemaža dalis žmonių, kurie atsiliepia į tą viešą kvietimą, niekuomet politinėse partijose jokiuose nėra dalyvavę, tas irgi džiugina. Yra nemažai žmonių, kurie jau buvę politinėse partijose, atskirai skyriais priima ir vieną kitą sprendimą. Tai dabar tas pats procesas vyksta, mes tikimės, kad kitų metų pirmam ketvirtyje galėsime galutinai įforminti pačią, sakykime, sušauktų suvažiavimą. O dabar tuo metu iki grečiai vyksta ir patys, na, kūrybinis procesas, tai yra ir programa partijos, vidiniai dokumentai, įstatai ir panašus dalykai. Tai turime tikrai dabar intensyvaus daug darbo ir tam skiriame irgi pakankamai nemažą dėmesį. Ir visai trumpai lieka 14 sekundžių, jūsų reitingas vieno iš nedaugelių išimties tvarka, turiu mini kitų kritę, jūsų yra pakilęs nuo 9 maždaug iki 13%, jūs mato kaip premjera, antro vietų jūs esat po Ingridos Šimonytės, visų kitų, sakau, krito, jūsų kilo, kaip manote, kiek tai konvertuosis į partijos populiarumą, bet labai trumpai. Nespėliokime, aš manau, tai priklausys nuo to, kokie žmonės pirmiausiai susijungs į mūsų politinę partiją, kokią mes galėsim pasiūlyti programinės nuostatas, tai bus ir partijos programa, ar teisime ir dėliosime programinės nuostatas dėl savivaldos rinkimų ir kitų. Tai viskas priklauso nuo mūsų pačių, nuo mūsų žmonių. Vieno žmogaus buvimas yra svarbu. Tai jisai tikrai duoda, matyti ir pliusų, ir minusų matyti politiniai jėgai, bet vienas žmogus laukia ne karys. Tai
Tai yra komandinis darbas ir aš tikiuosi, kad mes tą komandą, kuriame būrėme, tokia ir bus tvirta, nusistačiusi, demokratiška, pripažįstanti diskusijas, gerbinti žmogų ir kitą nuomonę komandą. Tada galbūt ir konvertuosis į tuos skaičiukus, kurie būtų palankus politiniai partijai. Matysim, kaip jums seksis, nebejoju, bus įdomu pakalbėti ir tada, kai bus daugiau informacijos apie partiją, kas joje, kokie žmonės, kokios programos, kokios vertybės, kokie tikslai. Aš dėkingas Sauliui Skverneliui, buvusiam ministrui pirmininkui, dėkui žiūrėjusiam šią laidą, likite su Lietuvos ryto televizijoje, ją galite matyti bet kada Alfa LT portale. Iki kitų susitikimų.